Sveiki. Šiandien apžvelgsime Samsung Galaxy Tab 10.1 planšetinį kompiuterį. Iš karto galite pastebėti, kad šis įrenginys yra didesnis už savo vyresnįjį brolį Samsung Galaxy Tab dėl savo 10.1 colių strižainės ekrano. Taigi tai yra nemažas planšetinis kompiuteris su ryškiu bei aukštos kokybės ekranu. Korpusas yra pagamintas iš tvirtos plasmasės, o nugarėlė gali būti juoda arba šviesiai pilka. Šonuose yra garsiakalbiai, kurie yra pakankamai toli vienas nuo kito, kad girdėtumėte aiškų stereo garsą. Viršuje rasite įjungimo ir išjungimo mygtuką, garso reguliavimo mygtukus ir SIM kortelės vietą, nes šis įrenginys veikia 3G tinkle bei gali prisijungti prie Wi-Fi tinklo. Kaip pastebėjote, čia nėra vietos microSD korteliai, nes įrenginys jos nepalaiko, bet 16 arba 32 GB vidinės atminties turėtų tenkinti daugelio vartotojų poreikius. Taip pat tiek priekyje, tiek gale yra vaizdo kameros. Priekyje yra silpnesnė kamera, skirta vaizdo pokalbiams, o gale yra 8 megapikselių kamera, skirta fotografavimui ir filmavimui. Filmuoti jį gali pilna HD kokybė, o tai yra 1080 horizontaliųjų linijų, kas sukuria tikrai didelį ir gražų vaizdą. Samsung Galaxy 10.1 veikia Android 3.2 operacinė sistema. Ji yra sukurta specialiai planšetiniams kompiuteriams, dėl to atrodo itin gražiai ant tokio didelio įrenginio ir matosi, kaip greitai veikia. Internete galite greitai rasti visą jums reikiamą informaciją, naudodamiesi Wi-Fi arba 3G ryšiu. Viską įvesti galite didelę ir patogią klaviatūrą. Nors planšetiniams kompiuteriams skirta Android versija dar neturi daug savo specifinių programėlių, tačiau beveik visos lietuviškos aplikacijos jau veikia ant šio įrenginio. Pavyzdžiui, Swedbank banko programėlė, Lietuvos banko valiutų kursai, valstybiniai miškai, Lietuvos kelių orų informacinė sistema ir kitos jūsų pamėgtos programėlės. Vos tik išėjame įrenginį iš dėžutės, jame iš karto rasite nemažai Samsung jums suinstaliuotų aplikacijų. Pavyzdžiui, Google Maps sistema, kuri leidžia bet kurioje pasaulio vietoje jums naudotis navigaciją. Itin patogia YouTube programėlė, kuri jums leidžia žiūrėti HD kokybės filmukus. HD kokybės filmukus, žinoma, galite žiūrėti ne tik tai YouTube'ės pagalba, tačiau ir įsikėlę juos iš kompiuterio. Ir itin patogia raštvedybos programa Polaris Office, su kuria vos tik tai nusipirkę įrenginį galite nemokamai kurti, redaguoti bei peržiūrinėti dokumentus sukurtus su Word'u, Excel'u arba PowerPoint'u. Kaip įprasta visų gamintojų ir sistemų planšetiniams kompiuteriams, taip ir su šiuo galite naudotis elektroniniu paštu, kuris nuo telefono skiriasi tuo, kad turite žymiai didesnį ekraną, galite vienoje vietoje matyti visas savo pašto dėžutes, laiškus ir juos patogiai atrašinėti pilna klaviatūra. Viena iš įdomių Android sistemos funkcijų yra ta, kad ant ekrano galite naudoti taip vadinamus programėlių valdiklius. Pavyzdžiui, čia yra programėlės šiandien valdiklis, kuris leidžia jums sužinoti, kada teka arba leidžiasi saulė, koks yra dienos ilgumas, bei suteikia kitą kalendorinę informaciją. O apačioje matote programėlės.sumtel.lt valdiklį, kuris jums parodys, kokios yra išėjusios naujausios programėlės, bei kokios Lietuvoje yra populiariausios programėlės, atsižvelgiant į programėlės.sumtel.lt portalo duomenis. Ant darbalauke taip pat galite naudoti daug kitų valdiklių. Pavyzdžiui, savo mėgstamiausius kontaktus, galite matyti finansų rinkos programėlių valdiklius, taip pat įsikelti savo darbotvarkę arba elektroninį paštą, kur matysite iš karto visus jums atėjusius laiškus.
Taigi šis įrenginys tinka visiems, kuriem dėl darbo arba studijų veiklos reikia nuolatos turėti interneto ryšį. Nors tai galima padaryti ir telefonu, tačiau su šiuo įrenginiu jūs turite kur kas didesnį ekraną, kuris leidžia jums matyti interneto puslapius beveik taip pat kaip su asmeniniu kompiuteriu. Taip pat atrašinėti laiškus arba kurti dokumentus galite naudodamiesi didelę klaviatūrą, kuri yra kur kas patogesnė negu telefono aparatuose. Be to, toks didelis ekranas yra itin patogu kelionėse, kuomet užsienio šalyse galite naudotis žemėlapiais bei navigacija, o važiuojant toli traukiniu arba autobusu bei skrendant lėktuvu galite žiūrėti puikios kokybės filmus, kuriem tikrai užteks ilgai baterijos, nes šiame įrenginyje baterija laiko iki 10 valandų. Planšetinis kompiuteris, kaip ir išmanusis telefonas, be programėlių tiesiog yra tuščias. Dėl to apie jas galite daugiau sužinoti interneto puslapyje programėlės.antel.lt.